Bičiuliai, beveik saulėta Ispanija, Vadimas Zilskai visą su jumis ir šiandien mes kalbam apie top 3 išvalgas iš netikėtinų interviu su Tillman Fertitta. Tie iš jūsų, kurie žiūri to kovos menus, ypatingai esat UFC fanai, jums kažkur turbūt yra girdėta ta pavardė Fertitta, kas tas Fertitta? Lorenzo Fertitta, Frank Fertitta, kurie nupirko už keletą milijonų UFC prieš 20 metų, po to pardavėm už 4 milijardus. Taip, ar jie turi kažką bendro su dabartiniu Tillman Fertittu? Jo, jie yra pusbroliai. Ir tie, ir šitas yra pogalais milijardieriai. Tillman Fertitta yra turtingiausias pasaulyje restauratorius. Jo turtos siekia 6 milijardus JAV dolerių. Manau, daugiau informacijos jums nereikia. Šiandien dalinuosi top 3 išvalgos iš interviu su šituo nuostabiu žmogumi. Dėkit man avansų laiką, pasidalinkit su draugais, nes jūs žinot, kad artimiausius 5-7 minutės bus tikrai pilnos naudos. Mes pradedam. Išvalga numeris 1, bičiuliai. Tillman Fertitta moko savo vaikus priiminėti sprendimus. Nuo pat vaikystės jisai moko vaikus priiminėti sprendimus. Jisai neperneša, nepasiima tą atsakomybę, kai neretai sako, nu tai, tėveli, kur mes šiandien važiuosim? Jisai, pavyzdžiui, sako, o tai kur tu šiandien nori nuvažiuoti? Kur tu šiandien nori papietauti? Ką tu nori šiandien pažaisti? Arba kokį kompiuterinį žaidimą tu šiandien nori pažaisti? Duoda vaikams priiminėti sprendimus nuo pat vaikystės. Nes Tillman Fertitta jau suprato per savo visą verslo karjerą, kad sprendimo priėmimas versle yra super reikalingas ir mokėjimas šaltų protų, viską pasvėrus, priimti sprendimą yra itin svarbu. Nes neretai žmonės pasimeta, jie pradeda baimę sukausto visų pirmo, pavyzdžiui, COVID-as atėjo, sukausto baimę, čia viskas susidarys, čia nieko bus neleista, tada bankruota, ir susikausto žmogus, jis negali priimti sprendimo dėl baimės ir dėl streso. Tillman Fertitta nuo vaikystės ugdo savo vaikus, moko savo vaikus priiminėti sprendimus ir nebijoti tai padaryti, o reikšti pogalais iniciatyvą. Išvalga numeris 2. Tillman Fertitta sako, kad visi geri verslininkai yra geri pardavėjai. Visi. Bet ne atvirkščiai. Jisai pasakojo apie tai, kad jisai dar mokykloje, jisai nupirdavo saldainius vieną kainą ir kitą kainą pardavinėdavo savo klasiokams. Nuo pat vaikystės jisai pardavinėdavo jų. Aš prisiminiau savo vaikystę. Kai man buvo ten kokių 11 arba 12 metų, aš nuomadavau savo draugams ir savo draugų draugams vaizdo kasetės, nes mes labai turėjom daug vaizdo kasečių su filmais. Jo, VHS, pamenu tokius laikus. Po to aš nueidavau, pavyzdžiui, į žaidimų nuomą, o po to į filmų ant CD nuomą, pasiimdavau, padarydavau kopijas ir pardavinėdavau mokyklui. Po to aš supratau, kad reikia pagal pageidavimus daryti. Kokio filmo nori? Žaidimo kokio nori? Nori Diablo 2? Gerai. Po mokyklos nueinu, išsinuomoju už du litus nusipirku compact disk kopiją, parduodau 6 už 8 litus. Vat aš nuo to irgi pradėjau. Pardavimas tai yra geriausias dalykas, ko galima išmokti prieš tampat verslininku, jeigu to nori. Beje, pardavimai tai yra tas rytis, kuri yra geriausiai apmokama pasaulyje. Kad ir koks produktas būtų geras pas kompaniją, jisai gali būti niekam nereikalingas. Marketologai ir pardavėjai būtent padaro kompaniją didžiąją. Didieji, gerieji pardavėjai pasaulyje uždirba milijonus. Milijonus. Bičiuliai, jeigu jūs norite prisijungti prie super pardavėjų komandos, dirbti už rezultatą, o ne už tai, kad aš sėdžiu darbe ir man mokėkit už tai pinigus, tada tiesiog paspauskite štai čia, www.selfmade.lt, užpildykite anketą ir aš su jumis susisieksiu. Galima bus dirbti iš bet kurio pasaulio taško, čia joks skemas, jokios kriptovaliutos, jokios piramidės, tai yra tikras, geras, fainas produktas, kuriuo naudojusi pats jau daugiau negu 5 metus, kuriuo naudojusi mano šeima ir daug mano pažįstamų. Norite į pardavėjų komandą, selfmade.lt, užpildykite anketą. Trečioji išvalga iš Tillman Fertitta interviu yra štai tokia. Tai yra visas sąrašas dalykų, kurių nedaro pats Tillman. Važiuojam. Aš šitą esu girdėjęs nuo daug žmonių ir iš tikrųjų vieną labai stiprų kartą mane pamokė, gerai prasme pamokė, ne kas kitas kaip Romualdas Mačiulis. Jis ir Tillman Fertitta sako tą patį. Niekada neprim Romualdo beje linkėjimai, Brazilija, obrigado. Niekada nepriiminėk ne kaip atsakymo. Ne, okei, okay, reiškia kitas pasiūlymas ir pardavimas arba sandoris arba tai, ko tu labai nori, įvyks.
Kitas dalykas, kurio niekada nepamiršta Tilman Fertitta, jisai niekada nepamiršta savo klientų. Jisai visada pasirūpina savo klientais ir visada ieško naujų klientų srautų, iš kur gali ateiti dar nauji klientai. Pasirūpink senais klientais, esamais klientais, bet nepamiršk apie naujus srautus. Tilman Fertitta sako, kad visada reikia išsiskirti iš kitų. Tiesiog visada. Rinkoj, gyvenime, absoliučiai visur reikia būti nepilkajamase, reikia išsiskirti, turėti savo asmenybę, turėti savo nuomonę ir daryti tai, kas tau patinka. Ir dar viena labai įdomi išvalga iš to interviu yra ta, kad Tilman Fertitta, priminu, bičas yra vertas 6 milijardų. Jisai visa vadovaujasi 95 ir 5 taisykle. Jisai visada ieško tų 5%, ką galima būtų pagerinti. Jisai, pavyzdžiui, ateina į savo restoranus ir jisai iš karto žiūri, kas yra blogai. Kodėl? Nes tas, kas yra blogai, tą dar galima pagerinti. Visur. Ateina į pokalbį su būsimais investuotojais, su būsimais darbuotojais. Jisai visada bando išvelgti tą blogąją pusę, tų 5% pusę. Kodėl? Nes tam, tai jam yra itin svarbu, jis nori sužinoti, kur yra tie procentai. Nes idealių dalykų pasaulyje nebeegzistuoja. Nebeegzistuoja idealių žmonių. Jam geriau iš karto surasti tuos 5 blogus procentus, tam, kad jisai sudarytų tikrą paveikslą apie tam tikrą procesą arba apie žmonės. Bičiuliai, labai tikiuosi, kad jums patiko šitas video. Dar kartą, jeigu jūs norite pakliūti į geriausių pardavėjų komandą, užpildykite savo anketą visiškai nemokamai puslapį www.selfmade.lt. Ir prisiminkite, skaityti knygas, žiūrėti podcastus, daryti įžvalgas yra itin svarbu. Dabar besikeičiančiame pasaulyje reikia bijoti vieno dalyko, tai yra stagnacijos. Nestovėkit vietoj, nes supūsite. Su jumis buvo Vadimas Zizas, susitiksime jau kitose video. Iki.